Atvykot, garsas veikia, visi susiderinat. Tai ačiū, kad atvykot, labas rytas. Šiandien pakvietėm jūs čia pakalbėti vieną labai svarbią temą. Kaip žinia, nuo 2024 metų Lietuvoje įtraukusis ugdymas tampa visuotiniu, tai yra visos mokyklos turi būti pasiruošusios priimti įvairių poreikių vaikus. Ir apie tai šiandien jums papasako švietimo mokslo sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė, už šią sritį atsakingas patarėjas Ignas Gaižiūnas bei šios mokyklos direktorė Violeta Lišauskienė. Prašau, ministrė. Dėkui, mėly kolegos. Labas rytas, tikrai labai svarbi tema ir turbūt pagrindinis dalykas, ką mes šiandien norim akcentuoti, kad mums Lietuvoje kiekvienas vaikas yra svarbus. Ar tai būtų berniukas ar mergaitė, ar tai būtų didelis ar mažas, ar turintis specialiųjų ugdymosi poreikių ar ne. Mes kiekvienam vaikui Lietuvoje, kiekvienoje mokykloje turime sudaryti geras ugdymosi, kokybiškas ugdymosi galimybes. Na ir iš tiesų mes labai daug kalbame apie 24 metus. Lyg tai būtų tam tikras taškas, kur turėtumėm pasiekti kažkokį labai konkretų rezultatą ar, sakyčiau, tobulą įtraukties modelį. Bet taip tikrai nebus, nes įtrauktis yra nuolatinis procesas ir tai yra daugiau vertybinis, kultūrinis virsmas. Na ir jisai nesibaigiantis procesas. Mes jau nuo 91 metų savo teisės aktuose turime įteisintą galimybę visiems vaikams ir turintiems specialiųjų poreikių laikyti bendro ugdymo mokyklas. Ir jau šiandien turime 22 metus, taigi 24 metai yra mums tam tikras labai svarbus taškas, bet tai tikrai nebaigtinis taškas. Ir tuo procesu įtraukiojo ugdymo mes judėsime ir toliau. Ir jeigu pasidarysime į šalis, kuriuose įtraukusis ugdymas jau yra tikrai labai pažengęs, mūsų pavyzdžių Skandinavijos valstybės, kuriuos mes tikrai analizavome ir va šiandien, ką pristatys patarėjas Ignas, tai tikrai mūsų siūlymai remiasi būtent gerosiomis skandinavų kaimyninių valstybių praktikomis, tai tikrai matysime, kad jie taip pat turi labai labai daug iššūkių dar ir šiandien. Ir nepaisant to, kad jau įgyvendina įtraukį į ugdymą kelis dešimtmečius. Taigi, šiandien Lietuvoje jau apie 90% specialių ugdymosi poreikių turinčių vaikų mokosi bendrojo ugdymo mokyklose ar bendrojo ugdymo klasėse. Tai, tikrai daug. Ir kas yra svarbu ir ką svarbu mums suprasti, kad mums reikia padėti mokytojams, mokykloms, būtent dirbti ir suteikti kuo kokybiškesnį ugdymą tiems vaikams, kurie jau šiandien mokosi mokyklose ir kurie dar ateis ir mokyklas. Tai nereiškia, jog mes planuojame uždaryti specialiasias mokyklas ar specialiasias klases. Specialiosios mokyklos vaidina labai svarbu vaidmenį, ten mokosi labai sunkių ir sunkių poreikių turintys vaikai ir tikrai tai yra ir specialistų, ir tėvų sprendimas, kur jie norėtų, kad jų vaikas mokytųsi. Ar vis dėlto kartu su specialistais pasitarusi bendro ugdymo mokykloje, ar tai yra labai sudėtingi poreikiai ir vaikui geriau mokytis specialioje mokykloje. Šiandien kaip tik esame gimnazijoje, kuri žinoma kaip įtrauki mokykla. Tai viena pirmųjų mokyklų, kuri pradėjo ugdyti specialiųjų poreikių turinčius vaikus ir tai puikiai jie daro. Tai aš nebijoju, kad mokyklos vadovė šiek tiek jums papasakos, kaip sekasi ir su kokiais iššūkiais, su kokiais džiaugsmais susiduria taip pat. Taip pat noriu akcentuoti ir kelis dalykus, kurie jau yra nuveikti. Tai pirmiausia, turbūt ir didžiausias mūsų rūpestis, jog mokyklos ugdymo įstaigos apskritai turėtų pakankamai švietimo pagalbos specialistų ir mokytojų padėjėjų. Šiandien jų trūksta, tačiau situacija gerėja. Mokytojų padėjėjų per pastaruosius 4 metus išaugo 2-gubai. Studijuojančių švietimo pagalba taip pat ugtis yra nemaža, nuo 18 metais iki 127-22 metais, kurie pasirinko studijuoti čia bakalauro studijas švietimo pagalba.
Taip pat na, per pastaruosius metus mes suvienodinome mokytojų ir švietimo pagalbos specialistų darbo sąlygas. Atlygis didinamas vienodų žingsnių kaip ir mokytojams. Taip pat finansuojame perkvalifikavimo studijas esantiems pedagogams, kurie dirba na, kitose sritise, bet norėtų įgyti antrą kvalifikaciją ir dirbti švietimo pagalbos specialistais. Taip pat skiriame stipendijas, neribuojame finansavimo, neribuojame prieimimo į studijas, na, kurios rengia švietimo pagalbos specialistus, kad ateitų tikrai kuo daugiau jaunimo ir taip pat ir vyresnių žmonių. Pernai savivaldybėms skiriame 3,6 milijonų eurų mokytojų padėjėjų etatams teikti, šiais mokslo metais dar beveik 2 milijonus, tam, kad galėtumėm steigti švietimo pagalbos, papildomų švietimo pagalbos specialistų etatus. Taip pat na, šiais mokslo metais pradėjome įgyvendinti valstybinių mokyklų pritaikymo specialiesiems poreikiams programą, nupirkome virš 1500 specialių ugdymo priemonių. Per 2 metus finansavimą švietimo pagalbai padidinome nuo 74 milijonų eurų 20 metais iki 112 milijonų eurų šiais metais. Taip pat įgyvendiname tūkstantmečio mokyklų programą, kurios vienas iš prioritetų yra įtraukusis ugdymas ir iki 26 metų apie 150 mokyklų bus pasirengę plačiai atverti duris įvairių poreikių turintiems vaikams. Kitais metais taip pat finansuosime papildomai 100 įtraukiųjų klasių. Nuo 23 metų iki 29 metų esame suplanavę 150 milijonų eurų papildomų investicijų būtent įtraukties švietime plėtrai. Tai tikrai labai nemažos lėšos, tačiau dar kartą noriu pabrėžti, kad lėšos yra tik viena dalis ir kas yra svarbiausia įtraukiajame ugdyme, tai kad mes turime atverti ne tik mokyklų duris, bet turime atverti ir mūsų visų širdis. Nes tai yra kultūrinis, vertybinis pokytis. Netvėrus širdžių įtraukiam ugdymui, galime turėti geriausias priemonės, geriausias investicijas, situacija nesikeis. Todėl visiems linkiu atverti savo širdis visiems Lietuvos vaikams. Kokių poreikių jie turėtų. Dėkui. Ačiū ministrė. Techninė pauzelė, gal jūs mikrofoną turbūt ar nepatiečia, norėtų ar ne, kažkur pasidedam. Tvarkingai, kad galėtume toliau kalbėti. Rasim kažkokią vietą, gal ką, palikėtų kažkur. Nenumestume nieko, ar ne, dabar. Kaip padaryti? Laikysis? Štai nedėlė pauzelė, dabar kviečiu ministrės patarėjai Igną Gaižiūną. Tai yra žmogus, kurio būtent sritis yra įtraukusis ugdymas. Tai tik dar kartą parodo, kokį dėmesį šitą vyriausybę, šitą ministeriją skiria būtent šiai sričiai, nes šis patarėjas Ignas yra kuruoja būtent šią sritį. Šaujim. Labadiena visiems. Nekartojant to, ką jau ministrė pasakė, tiesiog norisi pradėti nuo to, kad Lietuvos švietimo sistema turi būti grindžiama įtraukties principu. Tai reiškia, turi būti sudaromos sąlygos visiems vaikams ugdytis kartu ir plėtoti savo galias ir gebėjimus. Įtraukusis ugdymas Lietuvoje nėra naujovė, 91 metų įstatymas jau numatė galimybę vaikam turintiems specialių ugdymosi poreikių ugdytis bendrojo ugdymo mokyklose. 24 metų įsigaliojanti švietimo įstatymo pataisa tiesiog numato tai, kad mokyklos negalėtų atsisakyti vaikų dėl to, kad jie yra kitokie ar turinti specialių ugdymosi poreikių. Kalbant apie šitą pokytį, labai svarbu atkreipti keletą svarbių principų. Vaikai turi mokytis kiek įmanoma daugiau kartu ir kiek įmanoma daugiau ugdomųjų veiklų turėti kartu. Ugdymas mokyklai turi atitikti vaiko poreikius. Mokytojai ir mokyklai turi būti teikiama reikalinga pagalba ugdyti specialių ugdymosi poreikių turinčius vaikus. Taip pat paliekama galimybė rinkti specialiasias mokyklas ar specialiasias klases bendrosiose mokyklose. Labai svarbus principas, kad tėvai, tardamiesi kartu su specialistais, turi rasti geriausią vaiko poreikius atitinkančią mokyklą ir joje ugdyti vaiką. Tėvų teisė rinktis ugdymo įstaigą turi būti derinama su tėvų pareiga klausyti specialistų rekomendacijų, kad būtų atrasta tinkamiausia mokyklai, vaikui tinkama mokykla. Todėl nebūtinai mokykla kitoj tvaros pusėje yra būtent mokykla, kuri geriausiai atitinka vaiko
poreikius. Anksčiau reikšmingą dalį mokinių mes nurašydavome tiesiog kaip nemotivuotus ar tinginius. Šiandien dienai mes matom, kad šitie vaikai dažniausiai turi specialiojų ūkdymosi poreikių, kurias mes turim atpažinti ir išmokti atliepti. Šiandien Lietuvos ūkdymo įstaigos yra 75 tūkstančiai specialių ūkdymosi poreikių turinčių vaikų, tai yra 15,6% visų vaikų. Bendrosiose klasėse mokosi jau 89,5% visų specialių ūkdymosi poreikių turinčių vaikų. 10% vaikų mokosi specialiosiose klasėse ar specialiosiose mokyklose. Tai yra 1,5% visų Lietuvos vaikų, kuriems turėtume plačiau atverti savo mokyklų duris. Taigi jau dabar absoliuti dauguma specialių ūkdymosi poreikių turinčių mokinių mokosi kartu bendrose klasėse su bendramžiais. Tačiau labai svarbu, kad būtų sudarytos kokybiškos sąlygos tiek ateiti naujiem vaikam į mokyklą, tiek ugdyti jau dabar mokyklose esančius vaikus turinčius specialių ūkdymosi poreikių. Jeigu klasė ar darželio grupė yra vaikų turinčių specialios ūkdymosi poreikius, kartu ūkdyme turi dalyvauti mokytojai, mokinio padėjėjai ir švietimo pagalbos specialistai. Įtraukti švietime nėra baigtinis taškas, tai nuolatinis procesas ir nuolatos turėsim ieškoti, kaip geriau atliepti vaikų poreikius. Iki 24 metų esam suplanavę tam tikrus pokyčius, kurie padėtų mokyklom plačiau atverti tiek savo duris, tiek savo širdis vaikams ateinantiems į mokyklas. Pirmiausia, mes esame labai įpratę turėti stacionarią nejudančią klasę, kurioje yra 30 ar 24 vaikai ir su tom klasėm dirbti. Siekdami ugdyti vaikus turinčius specialiosius ūkdymosi poreikius, turim keisti šitą situaciją ir turim daug lanksčiau pažiūrėti į ūkdymą. Todėl mes esam parengę ir šiuo metu deriname 3 įtraukiųjų klasių gyvendinimo modelius, kurie būtent padėtų žiūrėti lanksčiau į ūkdymo procesą, esant poreikiui tam tikras ūkdomasias veiklas organizuoti atskirai, tačiau siekiant, kad kuo daugiau vaikai mokytųsi kartu. Taip pat rengiame universalaus dizaino gairės, kurias turėtume turėti jau kitų metų sausio pabaigoje, kurias padės mokyklom pritaikyti ūkdymo aplinką ir kad atitiktų kiekvieno vaiko poreikius. Didelė dalis mokytojų buvo rengti aukštosiose mokyklose ne taip, kad galėtų dirbti su įvairių poreikių turinčiais vaikais. Tai šią situaciją mes irgi planuojame keisti. Jau ir dabar vyksta įvairių kvalifikacijos kelimo mokymų, kuriuose kviečiame dalyvauti mokytojus ir stiprinti savo kompetencijas. Ir toliau kelsime mokytojų kvalifikaciją, parengdami nacionalinės 10 kreditų kvalifikacijos tobulinimo programas, kurias finansuos valstybė. Taip pat vykdant atnaujinto ugdymo turinio mokymus, mokytojai bus mokami ir darbui su įvairių poreikių vaikais. Taip pat šiandien dienai jau esam parengę arti 100 konsultantų savivaldybėse, kurie gali padėti diegiant atnaujintą ugdymo turinį ir mokant kartu specialių ugdymosi poreikių turinčius vaikus. Taip pat mokytojai pagalba turi užtikrinti švietimo pagalbos specialistai, kurių darbo metodas turi keistis. Jis nuo kabinetinio turi pereiti į daugiau darbą klasėje. Švietimo pagalbos specialistai turi ateiti ir į klases, ir klasėje kartu su mokytoju komandiniu principu dirbti ir vesti pamokas. Taip pat turime sustiprinti ir pedagoginį psichologinį vaikų vertinimą. Per paskutinį 10 metį praktiškai nebuvo atnaujinta ar parengta naujų poreikių vertinimo metodikų. Todėl ir dabartinės išvados, tiek dabartinis vertinimas ne visą laiką atitinka realybę. Iki 29 metų suplanuotos 10 milijonų eurų investicijos, kad būtų atnaujintas vaikų poreikių vertinimas, sustiprintos tarnybų rekomendacijos, kad būtų galima jas imti ir naudoti mokyklomis. Šiandien dienai matom, kad didelė dalis rekomendacijų yra netinkamos mokykloms naudotis. Mokyklai neretai kyla iššūkių net ir po pedagoginio psichologinio vaikų vertinimo, tai čia mes norim suformuoti dar vieną papildomą pagalbos mokyklai sistemos dalį, tai yra regioninių specialių ūkdymo centrus, kuriuose būtų komandos iš švietimo pagalbos specialistų, psichologų, socialinių pedagogų, specialių pedagogų, ergoterapeutų, kurios galėtų esant poreikiui atvykti į mokyklą ir padėti mokyklai prisitaikyti savo ūkdymo procesą. Dalyvautų šitie specialistai pamokose, kartu diskutuotų su mokytojais, apmokytų dirbti reikalingomis metodikomis. Regioninių centrų atranką jau esame pradėję ir tikimės vasario mėnesį turėti jau šituos centrus, kurie veiktų dabar esančių specialiųjų mokyklų pagrindų, naujų institucijų čia nekuriame, ir rugsėjo mėnesį galėtų startuoti jau su pagalba mokykloms.
Kaip ministrė minėjo, 23-29 metą mes numatė virš 150 milijonų investicijų į įtraukties švietime plėtrą. Iš šitų investicijų virš 36 milijonų yra skirta švietimo sistemos darbuotojų kompetencijos, kvalifikacijos tobulinimui, priemonių įsigijimui, naujų specialistų pritraukimui. 10 milijonų yra skirta švietimo pagalbos specialistų specializacijos studijoms, kad dabartiniai pedagogai galėtų įgyti švietimo pagalbos specialisto kvalifikaciją, jeigu toks poreikis yra. 1 milijonas komunikacijos kampanijai, 300 tūkstančių gestotyros centro plėtrai, virš 30 milijonų koordinuotai teikiamų paslaugų plėtrai savivaldybėse, virš 30 milijonų mokyklų ir regioninių centrų infrastruktūros plėtrai. Taip pat virš 30 milijonų yra skirta visos dienos mokyklos paslaugų plėtrai, kuri yra reikalinga vaikams turintiems specialių ugdymosi poreikių. 10 milijonų esame numatę mokyklinio transporto pritaikyto neįgaliesiams pirkimą savivaldybėse ir 23-24 metais planuojame išbandyti traukiųjų klasių modelius. Šitam klausimui yra numatyta šiuo metu 2 milijonai, tačiau po įtraukiųjų klasių modelio išbandymo planuojame nuoseklį šito modelio plėtrą visose Lietuvos mokyklose ir nuosekliai papildomai didinti finansavimą. Plačiau su pasiruošimo į 24 metams laiko juostą galėsite susipažinti mūsų parengtose įtraukties švietime plėtros gairėse, kurias paskelbsim ministerijos puslapyje. Šitose gairėse rasite taip pat ir pagrindinius darbus, kurie yra numatyti siekiant įtraukties švietime, pagrindinės kryptis, kurias esam suplanavę, tam tikrus principinius sprendimus dėl specialiųjų mokyklų ir specialiųjų klasių, taip pat bus detalizuotas numatytas finansavimas ir investicijos ateinančiam periodui. Labai svarbu pastebėti, kad įtrauktis švietime vyksta jau Lietuvoje virš 30 metų. Ir šis procesas yra nesibaigiantis, nes ir toliau turėsim ieškoti geriausių būdų, kaip atliepti vaikų poreikius. Jau ir šiandien dienai turim daug gerų pavyzdžių, iš kurių galim semtis patirties, stiprybės ir mokytis. Vienas iš tokių pavyzdžių yra būtent mokykla, kurioje šiandien esame. Suplanuotos investicijos, parama mokykloms, augantis specialistų skaičius ir gerosios praktikos tikime, kad yra ta prielaida, kuri leis 24 metais sėkmingai startuoti su įtraukiuoju ugdymu Lietuvos mokyklose ir paskui nuosekliai plėsti įtraukti švietime visose Lietuvos įstaigose. Ačiū Ignui. Tai kaip supratote, nebereikalo esam šitoj mokykloj. Gimnazijos direktorius atidžiai klausosi, ką čia mes nusprendėme ir kas toliau bus, kas vyks. Tai norėčiau paprašyti direktorius trumpai pasidalinti savo įžvalgomis, kaip pavyko pasiekti šitą mokyklą. Yra tokia, kad jūs net nebesugebat sutalpinti visų norinčių įvairių poreikių vaikų. Kokia ta sėkmės priežastis? Pirmiausia, tai norėčiau padėkoti visiems, kad pasirinkot mūsų mokyklą kaip pavyzdį. Ant laiptuko palipti reikėtų man. Tiesiog bus vietoj veido šitie, tai nelabai gražu. Truputį geriau. Gerai. Tai aš galiu pasistiepti trupučiu. Tai, ką šiandien girdžiu iš švietimo politikos formuotojų, ir šiuo atveju iš švietimo ir mokslo sporto ministrės gerokai vėluoja. 30 metų praėjo, išaugo vieną kartą. Bet tai, ką aš girdžiu, ir be galo džiugina. Nes numatyti pagrindiniai dalykai – finansavimas, ugdymo modeliai, priemonės, specialistų rengimo aktyvinimas. Bet kaip visa tai bus įgyvendinta, priklausys tik tai nuo mūsų pačių, nuo žmonių, tėvų, mokytojų ir mokyklos darbo organizavimo. Mūsų gimnazija yra viena pirmųjų Lietuvos švietimo įstaigų pradėjusi įdiegti įtraukųjį ugdymą. Jau prieš 35 šios mokyklos bendrosiose klasėse kartu su bendramžiais mokėsi ir specialiųjų poreikių vaikai. Dabar specialiųjų poreikių turintys vaikai sudaro 15,4% visų mūsų mokinių. Įtraukiajame ugdyme nėra svarbu skaičiai, bet labai svarbi darbo kokybė. Nuėjome 30 nuolatinio mokymosi, veiksmingų įtraukiojo ugdymo darbo modelių paieškos metus. Paieškos metus, kurie labai padėjo vaikui ir mokytojui. Darbo sėkmę
Be abejo, mes turėjom ir nesėkmių, ir turime nesėkmių, kada nepasiseka, lėmė pirmiausia nuoseklus darbas. Ir vertybinis požiūris į mokinių įvairovę. Kai skirtybės mokytojai suvokia kaip galimybės. Galimybė specialiųjų poreikių turintiems vaikams mokytis iš sveikųjų vaikų ir sveikiesiems vaikams, kaip pavyzdys kartais, būna specialiųjų ugdymosi poreikių turintys vaikai. Atkaklus, drąsus, mėginantis ir laimintis. Be galo svarbus yra mokytojų mokymasis. Nuolatinis mokymasis, naujų metodų paieška. Mes tą darome visus 30 metų. Mokomės Lietuvoje, keliaujam į užsienį, mokytojai lankosi užsienio mokyklose, stebi, šešėliauja ir parsivežam naujų idėjų. Taip pat labai svarbus yra mokytojų specialistų tarpusavio bendradarbiavimas su šeima. Vaikas, kai ateina į mūsų mokyklą, pirmiausia, mes stengiamės pažinti tą vaiką, pažinti jo šeimą, žinoti, kuo šeima gyvena ir kokias stiprybės turi tas vaikas. Kreipiam dėmesį į stiprybės ir dirbam komandoj. Tik darbas komandoj padeda ugdyti šiuos vaikus. Ir girdėdama šiandien, ką kalbėjo švietimo mokslo ministrė, tikrai labai džiaugiuosi drąsa. Švietimo sistemoje aš jau dirbu daugelį metų. Ir kiekvienais metais mes vis kalbame apie specialiųjų poreikių vaikų įtraukti į ugdymo procesą. Kalbame, bet nieko nepadarėm per 30 metų. Todėl tikrai džiaugiuosi girdėdama ir tikiu, kad viskas, kas yra suplanuota, įvyks. Bet kaip sakiau, viskas priklauso nuo mūsų pačių. Ačiū direktorė, jums. Tai dabar tiesiog, jeigu turit klausimų, pakviesim tada ministrę, tai dar ne? Ar pat... Taip, būtent. Tai kviečiu ministrę, tada... Tai gerai, tai gal... Tai, žinot, Ignas visas detales žino, tai... Taip. Tai tikrai vieniems mokytojams ir nereikės ruoštis. Ir dabar jau yra programų, tą ir direktorė minėjo, bet mes taip pat rengiame ir paleisime nacionalinę programą nuo kitų metų, būtent įtraukiojo ugdymo tema. Tai dabar vyksta tikrai nemažai mokytojų, tai tikrai mokytojai nebus palikti vieni. Ir tai nėra, kaip jau sakau, nebijokime ir vieni kitų negazdinkime, kad čia dabar vat, kitą dieną jau reikia, kaip sakant, išeiti ir viskas pasikeis kažkaip. Tai yra nuoseklus procesas ir jisai vyksta, tikrai daug mokyklų jau yra ir daug mokytojų jau yra pasirengę. Mes matome ir didėjančius švietimo pagalbos specialistų skaičius, taigi tikrai mokytojai nebus palikti vieni. Ir bendro ugdymo programos priemonės naujos atsiranda. Tikriausia, dažnai ir tėvai turi tokių mitų ir baimų ir įsitikinimų, kad tai gali trukdyti kitiems specialių poreikių neturintiems vaikams. Ką atsakytume tokiam nuogastaujantiem tėvams? Na, kaip jau minėjau, čia yra ir kultūrinis pokytis, vertybinis pokytis. Na, mes turime suprasti, kad ir, kaip sakant, gerbti įvairius poreikius turinčius vaikus ir išmokti, na, kaip sakant, gyventi, mokytis su kartu esančiais įvairių poreikių turinčiais vaikais. Taigi, na, baimintis tikrai nėra ko, yra švietimo pagalba, mokytas nėra ir nebus paliktas vienas, yra na, specialistai, jau ir va, Ignas pristatinėjo, jog atsiranda ir regioninė pagalba, kur atvažiuosi mokyklas, na, komandos, čia yra grinai skandinaviškas modelis, padėti, pritaikyti, na, ir priemonės, ir visą ugdymo procesą, taigi tikrai bus daug pagalbos ir tėvam nėra ko baimintis, nes mokosi vieni iš kitų, žinokite, labai daug mokosi, ir vaikai, kurie neturi specialių poreikių, jie mokosi ir jie tikrai turtėja mokydamisi kartu su specialių poreikių turinčiais vaikais. Ignai, nežinau, gal tu nori dar kažką papildyti. Jeigu galima dar pastebėti, norisi keletą dalykų, kad
vaikų poreikiai yra labai įvairūs ir tikrai nereikia 24 metų rugsėjo 1 dieną mokėti dirbti su visų poreikių turinčiais vaikais, nes vienais metais bus vienokie vaikai, kitais metais kitokie, todėl mes ir kalbam, kad kai atsiranda vaikas mokykloje, tada ir ateina pagalba į mokyklą ir šiandieną mokyklos turi pagalbą, mūsų nacionaliniai centrai aklųjų ir kurčiųjų mokyklos, kurios padeda mokyklom, turim sutrikusios raidos vaikų konsultavimo skyrių, kuris irgi gali padėti mokyklom. Dėmedžio specialių ugdymo centrą, kuris gali padėti dėl emocijų elgesio sutrikimo turinčiais vaikais. Atsakant dar į klausimą dėl to, kad tėvai baiminasi, kad gali trukdyti, mes todėl dar ir kalbam papildomai apie modelius ugdymo organizavimo, kad tam tikrais atvejais, kai vaikam nepavyksta tam tikrų ugdomųjų veiklų vykdyti kartu, ten tarkim matematikos ar fizikos, galėtų vaikai tas veiklas turėti atskirai ir žiūrėti tai lankščiai, kad tikrai nebūtų tik mechaninis sėdėjimas klasiai ir kad tikrai vyktų ugdymas. Tikrai nesam paskutiniai, bet jeigu kalbėtume apie Vakarų Europą, tikrai atsiliekam nuo Europos. Tikrai mes ką matom, ypač Skandinavijos šalyse, tai yra regioninė pagalba, kad turim regioninius kompetencijos centrus, kurie gali atvykti į mokyklą ir padėti. Tas ypatingai modelis yra stiprus Suomijoje. Tai mes norim tam tikrą apimtimi panašų modelį taikyti ir Lietuvoje, kad būtų tokios specialios komandos, kurios galėtų apimti visą regiono mokyklas ir atvykti pagalbą. Ką mes matom dar, kad yra daug lankstesnis ugdymo procesas. Ir kad tikrai pamokose, kuriuose yra vaikų su įvairesniais poreikiais, dalyvauja daugiau negu vienas specialistas. Tai būtent mes tą programuojam tiek su modeliais įtraukiųjų klasių, kad klasėje dirbtų 2-3 specialistai. Taip pat mes tą programuojam su tuo, kad norim didinti tiek švietimo pagalbos specialistų skaičių, tiek, kad šitie specialistai ateitų į klasės. Tai reiškia, kad mokytojas tikrai klasėje nebūtų vienas ir kad dirbtų komanda. Tačiau čia atsiranda labai stiprus aspektas, kad mokytojai turi išmokti dirbti komandiniu principu su kitais specialistais, taip, kad tikrai klasėje vyktų darbas sklandus ir tikrai mes tą matom kaip veikianti principą. Ir tikrai ir mano mokyklos direktorė patvirtins, kad ir šitoj mokykloj ir kitose tikrai yra taikomi panašus principai ir jie veikia. Ką bent jau rodo tyrimai, kad vaikai, kai mokosi bendrosiose klasėse ir kai mato bendramžius neturinčius specialių ugdymosi poreikių, didėja tiem patiem vaikam motivacija, to pasekoje gerėja tiek skaitimo, rašymo įgūdžiai, didesnė dalis vaikų tęsia mokymasi ir kas matyt labai svarbu, kad didesnė dalis tokių vaikų ir įsidarbina vėliau ir sukuria mažesnę naštą valstybei, kalbant apie socialinės paslaugas. Tai čia tiek svarbu tų vaikų kompetencijų ugdymai stipresniam, tiek jų tolimesniam gyvenimui. Na, mes matom, kad jos natūraliai po truputį mažėtų. Ką mes šiandien dienai stebim, kad ir ką mes sakom, kad mokyklos, kurios yra mažiau negu 60 vaikų turinčių specialiuosius ugdymosi poreikius, kad tokios mažos mokyklos tikrai būtų reorganizuojamos prijungiant prie bendrosios paskirties mokyklų kaip specialiosios klasės, nes tikrai norim atsisakyti praktikos tokių mažų kaip, norisi pasakyti, mini getų, kuriuose būtų uždaryta po 50-40 vaikų ir sakoma, kad tai yra ugdymas. Didesnės specialiosios mokyklos, kur tos socializacijos daugiau yra vaikam galimybių, tai mes sakom, kad jos ir toliau galės egzistuoti, bet mes tikimės, kad jos natūraliai po truputį mažės, kai mokyklos vis stiprės ir vis daugiau vaikų galės priimti. Tai ir šiandien teisės aktai yra galiojantis ir jie galioja jau ne vienerius metus ir ne mūsų vyriausybės netgi sprendimas yra, kad klasėje gali būti iki 3 didelių arba labai didelių specialių ugdymosi poreikių turinčių vaikų. Tai šitą nuostatą jau ir dabar yra galiojanti. Taip pat galioja nuostata, kad tokiose klasėse vienas vaikas gali būti skaičiuojamas kaip 2 ir formuojamos mažesnės klasės. Ką mes papildomai sakome su įtraukiųjų klasių modeliu, kad jeigu tada jau klasėje dirba 2-3 specialistai nuolatos, kad tokiose klasėse gali būti iki 3 vaikų turinčių didelius arba labai didelius specialiuosius ugdymosi poreikius ir tada dar iki 20% su mažesniais specialiais ugdymosi poreikiais. Bet na, reikia pastebėti, kad Lietuvoje yra vaikų 15% turinčių specialiuosius ugdymosi poreikius, tai kad tokių klasių bus daug, mes tikrai neprognozuojam, nes natūraliai
nėra tiek vaikų, kad galėtų tokios klasės būti. Ačiū.